Šiaulių miesto bibliotekos ruošiasi skaitytojus aptarnauti ir gestų kalba. Tam jau pasirengusios 6 bibliotekininkės. Pasak projektų vykdytojos Ritos Božienės, 2 mėnesius bibliotekininkės iš miesto viešosios bibliotekos ir 4 filialų skaitytojų aptarnavimo skyrių lankė gestų kalbos kursus ir gavo šių kursų baigimo pažymėjimus. Kol kas bibliotekas lanko nedaug klausos negalę turinčių skaitytojų. Tikimasi, jog sužinoja, kad gali būti aptarnauti specialiai bendrauti su jais pasirengusių bibliotekininkių, ateis ir daugiau. Iki projekto pabaigos gruodžio viduryje tikimasi išleisti ir specialią klausos negalę turintiems skaitytojams skirtą elektroninę knygą Fotografijos pradžiamokslį su tekstu ir pasakojimais gestų kalba.